Pirmas dalykas iš tiesų yra tai, kad tai yra be galo įdomios studijos. Nes jūs ne tik tai turėsit galimybę išlavinti savo įgūdžius, bet jūs ir turėsit galimybę pažinti tiek save, tiek ir apskritai, kaip veikia pasaulis, kaip veikia žmonės. Ir tai iš tiesų, na, turbūt sutiksite, kad tai yra labai įdomus ir be abejo labai svarbus dalykas. Pabaigus bakalauro studijas, jūs iš tiesų turėsit labai įvairias galimybes. Jūs galėsit padėti žmonėms spręsti individualias problemas, galėsite padėti organizacijoms spręsti vidinės problemas ar rūpintis žmogiškaisiais ištekliais. O taip pat galėsite dirbti ir teisės srityje ir padėti spręsti ten iškylančias problemas. Baigus bakalauro studijas, jūs iš tiesų galėsit sėkmingai savo visas įgytas žinias pritaikyti ir kitose srityse. Nes kaip žinia, psichologija pasireiškia absoliučiai visose žmogaus gyvenimo srityse. Stok į MRU, bus ramu dėl karjeros.